Labadiena, su jumis kanalas Taro akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė ponia A. Ir jūs, ponia A, norite sužinoti dėl savo vyro, kas laukia jūsų santykiuose toliau. Ir ypač jūs domina naujojo pažįstamo, su kuriuo jūs turite ryšį per darbinę aplinką, mat su juo ateitis jūs domina. Jūs klausiate, kaip, ką jis jaučia ir kokia ateitis laukia ir ar būsite kartu su ponu A. Taigi, pirmiausia, aš pažiūrėsiu jūsų situaciją su naujuoju draugu. Pažiūrėsiu, nes jūs klausot, kokie jo jausmai, taigi pažiūrėsim, ką jis galvoja, kokie jausmai, kokie jo planai, koks jo yra paslėptas ten asmeninis dar gyvenimas, gal ko nors nematote, nežinote. Pažiūrėsime su jūsų vyru, kas laukia jūsų, ir pažiūrėsim kortų patarimus, įspėjimus, o galbūt kažkokius džiaugsmus ir taip toliau. Taigi rašote, bet to pasimetusi esate, todėl ypatingai žiūrėsim kortų patarimus, ką jums patarė kortos daryti šiuo atveju, šioje situacijoje. Pirmiausia, noriu pasakyti, kad jūs pagal gimimo datas ir suderinamumą, jūs su savo vyru esate vidutinio suderinamumo, tai aukso viduriukas, nei gerai, nei blogai. O su vyriškiu, su kuriuo susipažinote darbe, esate idealiai suderinami. Stichijos dera idealiai. Galbūt dėl to jums dabar toks jausmas yra, kad čia vat, galbūt tai jūsų žmogus, likimas, meilė ir taip toliau, žinote, tie visi, tokie, tos tokios romantiškos, gražios mintis lenda į galvą. Kai yra stichijos suderinamos, žmogų ištinka toks pasimetimas, tokia didelė trauka žmogui kitam. Taigi žiūrėsime, kokia yra situacija, kągi galvoja tas naujas sutiktas žmogus, ar gali būti jūsų ateitis kartu, viską kortų paklausiu. Taigi, ką jis masto apie jūs? Nelabai ką masto. Žiūrėkim. Tiesiog apie darbą, va darbinė korta. Tai rodo kažkokia tai duobė, kad jis nieko nemasto. Tiesiog dirba savo darbą ir tiek. Ir mato draugiškus tokius santykius. Draugiški, dalykiški santykiai darbe. Va taip jis ir galvoja. O, kaip draugė, draugiškai. Draugiška maloni moteris. Pirmoji korta nemaloni. Nežinau, kodėl čia tokia kaip pabaiga. Čia jūsų, žiūrėkit, vyras iškrito. Jisai galvoja, matyt, jisai gal žino, kad jūs turite partnerį ar vyrą ar kažką. Arba jeigu net nesakėte, galbūt įtarė, kad jūs galite turėti antrą pusę. Tai vat, tas bendradarbis jūsų galvoja, kad jūsų vyrui atėjo pabaiga, va duobė. Tiesiog jūsų santykiams su vyru yra kažkokia tai duobė. Ir jisai tai supranta, žinot kodėl, kad matyt supranta jūsų mielą draugišką dėmesį jam. Gerai. Kokie yra jo jausmai, nes jūsų šitas klausimas buvo labai svarbus. Taigi, kokie jo jausmai yra jums? Ką jis jums jaučia? Nu, kol kas tai toks suvaržymas, kaip ir nelabai ką jaučia arba negali jausti, nes jis yra kažkur supančiotas, turi kažkokius matyti santykius.
Toliau, supančiojimas ir aiškumas. Jis bijo iš viso aiškumo kažkokia tai. Bet to Saulės korta yra susijusi su vyrišku ego. Jis pirmiausia galvoja apie save. Ir toliau, žinot, patogumas kažkoks. Smagus pasilinksminimas. Pat jisai galvoja, jeigu būtų patogi situacija, būtų galima su jumis pasilinksminti. Tačiau kol kas jokių minčių apie tai, kad judu galite būti kartu ateityje ir kad jisai norėtų už jūs prisimti atsakomybę, kad jisai norėtų rimtų santykių ir šeimos, kad jisai norėtų kartu su jumis gyventi, kad jisai svajotų ten išsiskirti su savo antra pusė, kad jūs išsiskirtumėt su antra pusė, su savo vyru. Pas jį tokių norų ir svajonių nėra. Kol kas eina visur blokai kliūtis ir tik toks pamąstymas, kad gal ir smagu būtų, bet jokių rimtų daugiau pamąstymų nėra. Ką jisai dėl jūsų planuoja? Jisai dėl jūsų nieko neplanuoja, yra kompanija žmonių, yra ne trijų moterų kompanija, trijetukas. Jisai į visas moteris žiūri, ne, jis jokių planų neturi. Nieko jis neplanuoja. Jis vykdo įsipareigojimus, va. Atvyksta, išvyksta. Ir ne pas jūs mieną atvyksta. Aš kaip suprantu, jisai panašių situacijų savo darbiniai aplinkoj turi ne vieną. Pažiūrėsiu dabar jūsų pusę. O pas jūs krenta mėnulis, sumišusi psichika, tai yra nestabili emocinė būsena. Jūs dieną naktį apie jį galvojate, užmigti negalite, apie jį esate įsigalvojusi, kažką bijote, kažką slepiate. Bet viskas neramiai, viskas neaišku. Vėl, matote jį kaip stabilų gerą žmogų, žiūrite, kada atvažiuos jo automobilis, galbūt jį stebite tiesiog paslapčia. Ir tokia, vat, matot, pakaruoklio korta. Jūs jau esate auka toj situacijoj, jūs esate jau prisigalvojusi visko, jūs jau norite aukotis, norėtumėt būti su tuo žmogum, norėtumėt su juo visko. Jūs, vat, suprantate, prisigalvojote. Vat, mėnulis duoda iliuziją. Esat savotiškoj iliuzijoj ir matot visai ne tai, ką turėtumėte matyti. Gerai, jūsų jausmai kokie yra tam žmogui. Jūs jau save arba save jau mėginat matyti ateityje kaip vienišą moterį, išsiskyrusią su savo vyru, arba dar jūs čia mastote apie konkurentę, kad yra konkurentė. Va, judgment, teismai teisingumas. Mastote, kad galbūt reiktų skirtis ir tada vat, su tuo nauju žmogumi būtų laiminga ateitis. Ne, čia kortos nieko panašaus nerodo. Va, reikia pareikšti šeimai, kad aš šeimoj toj nenoriu gyventi, noriu ateiti ten taip. Nu, va, tokie jūsų pojūčiai, kad reikia čia viską pakeisti. Dabar, ką jums reikia daryti, o kaip kortos jums patarė, ką daryti? Čia krenta, va, ponas A. Va, tas jūsų naujas žmogus, į kurį jūs įsižiūrėjot ir įsimylėjot. Žiūrim toliau, ką dėl jo daryti. Nu, vėl darbinė aplinka. Nu, tai kartu dirbti. Ir stebėti. Kartu dirbti, stebėti ir dar geriau stebėti, kad jūsų kartu niekur niekas nestebėtų. Nes gali ir bendradarbiai čia pradėti stebėti. Čia yra seklys, darbas ir jisai. Viskas. Kortos patarė su juo toliau palaikyti tik darbinius santykius. Tai ir tiek. Pažiūrėsiu dabar jo
jo asmeninį gyvenimą, kaip yra trumpai, kad jūs suprastumėt geriau situaciją. Gudravimas pas jį yra su kažkokia moterimi. Jisai gudrauja su savo dama, su kuria ten gyvena, ar draugauja, ar vat, kažkaip susitarė, būti pora yra. Na, jisai. Ir su ta moterimi jisai gyvena, žinot, nu, iš patogumo, kad reikia moters šalia. Romantiški santykiai pas juos yra, planai jų. Kažkur važiuoti, rūpintis vienas kitu, seksualiai bendrauti, intimius santykius, jie ten turi gyvenimą savo kažkokį, ten stabilų susidėlioja. Dabar žinote, ką pažiūrėsiu. Va, teoriškai, kad jūs matytumėte, ar, pavyzdžiui, jeigu jūs skirtumėte su savo vyru, ar jūs galėtumėte sukurti laimingą, ilgalaikį, stabilų gyvenimą su šituo žmogumi? Koks, kaip būtų, kokia situacija? Rodo, iš vis dar kažkokį tai vyriškį, teismus ir... Gerai. Ne, jausmai jo būtų permainingi. Dabar, žinot, kaip yra... Pas jį nėra susiformavę jums jausmai. Daugiausiai tai yra, žinot, draugiški santykiai ir jeigu pavyktų, tai galėtų būti linksmi patogų santykiai. Kas planuotų? Nu, tai yra iliuzija. Sukurtų jums tam tikrą iliuziją. Daugiausiai jūs galėtumėte daugiausiai būti tokie, žinot, nu, irgi susitikinėti ar kaip meilužiai, arba tam tikrą periodą tik būti kartu. Kortos nerodo, kad jūs galėtumėte būti visą gyvenimą kartu, kad galėtų būti labai rimti įsipareigojimai. Jūs pati norėtumėt kažkokias ribas jam nustatinėti, lauktumėte jo, kada jis kokį nors sprendimą padarys dėl jūsų. Nu ir taip ir nesulauktumėte to, ko jūs norite iš jo. Oi, ar gali būti laiminga ateitis kartu jūsų su juo? Nu, žiūrėkit, vagies gudročiaus korta krenta, meilės srityje, toliau įsimylėjėliai ir vėl. Žmogus vienas ir, kaip sakiau, patogumas. Tol, kol būtų smagu, patogu, o, seksas dar, nu, kol aistra valdytų, kol būtų smagus intimus santykiai, seksas, viskas ir viskas. O tokių meilių gilių, ne, kortos nerodo. Nerodo, kad tai galėtų būti jums ten žmogus iki gyvenimo galo, su kuriuo ten galėtumėt ilgai laimingai gyventi. Galėtumėt daugiausiai smagiai leisti laiką ir susitikinėti, tol, kol būtų seksualinė trauka. O štai ir viskas. Va tokia yra situacija. Jūs dabar klausiate... Kaip klostysis su vyru santykiai? Žiūrime dėl vyro, ką jūsų vyras masto. Vyras kažkokioj sukaustytoj situacijoje yra. Žinot, pas jūs... Ar tai jisai nujaučia, ar jūsų vyras irgi nėra visiškai atviras jums, arba jisai nujaučia, kad jūs esate jau netokia. Permainas rodo. Jūsų vyras nujaučia, kad su jumis kažkas ne taip, kad jūs esate netokia, kokia buvote. Jo jausmai jums. Trauka, aistra, romantika jau išblėsusi, meilės ten irgi nebėra, bet yra toks prisirišimas, irgi kažkoks tai patogumas, finansinis patogumas, buitis.
Na ir vis dar rūpi jūsų vyrui seksualiniai santykiai su jumis. Bet yra ir nesusikalbėjimo metu, būna ir konfliktų. Taip, jo planai dėl jūsų. Labiau planai ne dėl jūsų, dėl savęs. Jūsų vyras irgi nori taip gyventi, nori taip susidėlioti, kad jam būtų patogu, gerai, komfortiška, emocionaliai saugu ir gerai. Dabar žiūrėkim, ką jis čia truputėlį kaukę turi ar manipuliuoja. Senos nuoskaudos išlenda, jis turi kažkokių tai svajonių, kad jūsų santykiai arba seksualiniai santykiai gali romantika kažkokia atgimti. Nes pas jūs dabar mažoka tos romantikos, mažoka džiaugsmo santykiuose. Va šitaip yra. Kaip jūsų pusė. O jūs dabar, aišku, magas, vat manipuliuojate savo vyru. Manipuliuojate, darote jam tam tikrą spaudimą kai kada. Arba rodo savotišką magiją. Tai gali būti va šiandien, kortų skaitimas. Tai gali būti šiaip kokie nors maginiai ritualai. Norint, kad pakeisti savo gyvenimą, pas jūs gali galvoje tokie gimti. Nu, kas dėl vyro, jūs jaučiatės vėl auka. Kaip jūs būtumėt aukai, pastriptumėt santykiuose su naujuoju va tuo ir niekas nesigautų, tai jums atrodo, kad pastrigimas yra dabar su vyru. Kad jūs jau aukojatės būdama su juo, kad jūs su juo būti jau nebenorite. Va, matote, prastai miegate, prisigalvojate, galvojate apie kitą vyriškį, galvojate, ką daryti, kokį sprendimą priimti, pradedate įsivaizduoti visai kitokį gyvenimą, prifantazuojate, nors kortos nerodo absoliučiai jokio pagrindo, nerodo iš to kito vyro jokių pažadų į jūsų pusę. Nerodo jokių susitarimų, nėra absoliučiai jokio pagrindo fundamento, kuriuo remiantis jūs galėtumėte įsivaizduoti, kad galite būti kartu su tuo kitu vyriškiu. Kortos tiesiog rodo, kad jūs apsigaunate. Viskas yra labiau jūsų galvoje. Žinot, ir toks man jausmas susidaro, kad jūs intimumą su savo vyru nebenorite. Yra kritusi aistra. Bet už tai aistra pas jūs yra atsiradusi kitam vyrui. Va čia problema yra didžiausia. Aistra kitam vyriškiui. O su savo vyru lyg norisi konfliktuoti ir toliau lyg gyvenate, nes taip įprasta, nes nėra kur dingti, nes yra finansiniai įsipareigojimai, nes esat surišti ir pririšti prie vienas kito, per vaikus, per pinigus. Ką jums daryti dėl savo vyro? Kortos rodo, kad jums reikėtų pervertinti gerai situaciją, labai gerai įvertinti situaciją. Čia yra pažas, kaip vaikas, čia yra finansinė korta. Taigi įvertinkit vaikus, įvertinkit finansus. Vėl, įvertinkit emocijas. Va, atrodo, du vaikus, jūs ir turite du vaikus. Ir korta sako, nedarykite kažkokių tai klaidų, nes gausite vėl gumbą į kaktą. Galbūt jūs anksčiau kažką tai tokio, rodo, kad jūs turite kuo greičiau kažkokią tai patirtį semtis. Nes čia rodo informacija, dar informacija dėl patirties. Jeigu jūs mėginsite vat, savo kailių keisti savo gyvenimą, vat, ten skirtis, mėginti naujai gyvenimą organizuoti su kitu vyriškiu, vat, jūs gausite kaip gumbą į kaktą po kurio laiko. Pasižiūrėkit, kortoje yra labai iškalbinga. Žmogaus nugaros yra daug lazdų. Tai yra, kad jisai
turi jau patirties, jau galva apibintuota, gumbas jau buvo ne vienas į kaktą, bet už tai kortą ir sako. Pasinaudokit, va dar kitos papildomos kortos, informaciją. Kaip tokiose situacijose susiklosto? Klausykitės informacijos. Va šiandien korto jums yra informacija. Galite šiaip kažkokių žmonių istorijų pasiklausyti. Kad jūs galite padaryti klaidą kažkokią. Nes praeityje kortos rodo, kažkas gal ne tik jūs, gal va, paskaitykit, daug kas darė tokių klaidų ir nukentėjo. Tai vat kortos kviečia jūs pervertinti viską ir tokių klaidų tiesiog nekartoti, nedaryti. Nu va, jūs turite statusą, jūs esate žmona, jūs turite vyrą, jūs turite ten du vaikus, jūs esate motina, jūs va turite statusą. Dabar taip, žiūrėsim. Na, tiesiog tokį klausimą užduosim. Kas būtų, kaip jūsų gyvenimas atrodytų, jeigu jūs išsiskirtumėt? Ir kaip jūsų gyvenimas atrodytų, jeigu jūs nesiskirtumėt? Va tokį palyginimą padarysiu. Jeigu jūs išsiskirtumėt, kaip atrodytų jūsų gyvenimas, rodo santuoką. Ir svajonė. Jeigu jūs išsiskirtumėt, jūs galbūt svajotumėt apie rimtą antrą santuoką. Čia pabaiga. Būtų kaip praeitis, o čia santuoka kaip svajonė. Jūs išsiskyrusi vėl svajotumėt apie naują santuoką, na pavyzdžiui, su ponu A. Norėtųsi jums su juo rimtų santykių. Žinot, kaip yra? Jūs mėginate vieną koją būti senoj santokoj ir norite kažkokių kaip garantijų, kad jau kita koja būti kitoj santokoj. Va toks pas jūs yra noras. Bijot ir tą prarasti, ir bijot kažką keisti. Nu, žiūrėkit, mirties korta. Galbūt jūs šiaip tai iš tikrųjų nujaučiate, kad iš to nieko nebus, jeigu jūs išsiskirsite. Kad jums, suprantat, nepavyks kito žmogaus įtempti rimtus įsipareigojimus, ką jau kortos sakė ir anksčiau. Nors jums labai norėtųsi, kad tas žmogus būtų jūsų, jūsų ir tik jūsų. Jūs nematote šeima ribota. Šeimos sukūrimas ribotas. Galite susitikinėti, būti įsimylėliai, susirašinėti, eiti pasimatymus ir laimingai džiaugtis va taip gyvenimu. Bet prisimti atsakomybės niekas neprisims. Tai yra rimtas žingsnis, rimtas sprendimas ir iš to nieko nebus, net jeigu pamėgintų prisimti. Kaip toliau? Nesuderinami kažkokie tai dalykai vyksta su jūsų statusu. Vat matot, jūsų statusas, vat imperatorinės kaip žmonos, vat naujos žmonos su kitų vyrų yra blokuojamas. Vat ir viskas. Vadinasi, šitas vyriškis jūsų nevestų. Kaip pati matote. Pati degate aistroje, jūs labai norite to vyriškio, tas vyriškis jūs labai fiziškai irgi traukia. Ir jums per tai atrodo, kad jūs jį mylite. Neapsirikite, tai yra ir aistra, tokia atsivėrė aistra, kuri kaip praeis, jūs suprasite, kad viskas išsisklaidė ir jūs padarėt klaidą. Kad jums tada kaip aptemus galva buvo. Kaip jisai mato? Nu ką, jisai mato kaip žaidimą. Nu, galim pažaisti, jeigu patogi situacija. Gal galim turėti tos seksualinius santykius, jeigu niekas nesužinos ir bus patogu. Pasismaginkim, tai ir tiek. Va tokie žaidimėliai, va to važiavimas, judėjimas. Jis ir važiuoja, sakė, tad važiuoja. Viltis ir baimės. Baimės, kad jis liks su ta kita moterim.
kaip viskas baigsis, o baigsis va taip, ką mes kalbėjom, va, ką aš ką tik pasakojau jums apie šitą kortą. Baigsis taip, kad jūs galite gauti gumbą į kaktą ir rezultatai bus tokie, kaip bendravimas per tvorą ir žiūrėkit. Naujas galvos skausmas. Nemiga. Suprantat, suprasite, kad padarėte klaidą. Ar tą klaidą skyryboje tu atstatyti. O teismai, vėl matot, dokumentai, teismai, pabaiga. Nu, ką čia atstatysi? Čia ką čia atstatysi? Čia priklauso jau nuo jūsų vyro. O ką jūsų vyras? Konfliktas su jūsų vyru. Tada žinot, oi, jūsų vyras susiras kitą moterį. Va, žiūrėkit, teoriškai kaip būtų. Jeigu jūs išsiskiriat su savo vyru ir po to jūs pamatot, kad nepavyksta su to kitu vyriškiu sukurti nieko rimto ir jūs užsimanot susigražinti savo vyrą, tai suprantat, per tą laiką jūsų vyras, va, matosi čia, turės jau kitą damą, ugninę moterį. Ir slaptą kitą damą. Vat ir viskas. Ir atgal kelio nebebus, nes jau ir dokumentai būtų sutvarkyti. Skyrybų. Toliau. Jeigu jūs nesiskirtumėte. Kaip jūs jaustumėtės ir kaip jūs gyventumėte. Toks jausmas, kad jūs ilgėtumėtės to žmogaus. O gal net svarstytumėte, va, laviravimas čia ir laviravimas čia. Gal jūs netgi santokojim tada mėgintumėt su to žmogumi. Nu, suprantat, vis tiek, gaudyti su juo ryšį, žiūrėti, kada jis atvažiuos. Jums būtų sunku, jūs apie jį galvotumėte. Ir taip toliau. Jums reikėtų, būnant santokoje, išgyventi va šitos visus jausmus, kuriuos jūs dabar atsitempėte pas save. Suprantate, kokie jausmai pas jūs dabar dega. Santokoje likti visai yra neblogai, tačiau reikia jums išgyventi dabar šitą momentą, kuris yra iliuzinis. Dabar jūs esate iliuzijoje ir jūs norėtumėte, kad būtų taip, kaip jūs norėtumėte. Bet taip, kaip norėtumėte, nebus. Ar jums verta būti santokoje, bet turėti kokį nors, pavyzdžiui, na, slaptą romaną? Aišku, kortos nepatarė, tai būtų smagu, bet tai būtų trūkumas. Reikia labai gerai įvertinti. Įvertinti ir prieš pastatyti. Ar brangiau santoka, ar tas trumpalaikis romanas, kuris paremtas tik seksu. Ar jums to reikia? Tai būtų kaip šansas. Tai toks kaip šansas. Tada žiūrėkime, kaip jūs pati. Jisai. Nu, jisai gudrautų, gal ir smagiai būtų turėti moterytę seksui. Bet po to viskas baigtųsi taip, kad judu išsivaikščiotumėt. Matot, jis išeina. Išeina ir jis palieka. Tai vat, slaptas romanas, prasidėjęs romanas, kažkoks tai, suprantate, dėl seksualinių santykių ir pasimatymų, vat, kūniškiams dalykams. Tai ir būtų, prasidėtų kaip romanas ir baigtųsi kaip romanas. Jeigu jūs galvojat, kad tai galėtų išaukti kažkokius kaip nors, kada nors, per kažkiek tai laiko rimtus santykius, tai taip nebus. Jūs išsivaikščiosit. Dabar šansas. Kam šansas? Šansas kažkiek laiko tą vyriškį išlaikyti, bet čia tik per aistras ir manipulacijas. Jūs vis tiek jo ilgėtumėtės, nes jisai išvyktų, čia rodo dar kitą damą. Jums gal jisai sakytų, kad taip, taip, gal aš išsiskirsiu su kita moterim. Suprantat,
jūs toliau turėtumėt antras pusės ir jūs jo ilgėtumėtės ir norėtumėt savo pasigviešti ir jūs jau pradėtumėt jo pavyduliauti tai kitai damai. Todėl irgi, jeigu, suprantu, taip gaunasi, kad jeigu jūs netgi pradėjusi būdama santokoj pradėtumėte romaną slaptą su tuo vyriškiu, jūs nemokėtumėte psichologiškai nusiteikti, kad tai yra tik romanas, jūs vis tiek tuose santykiuose tikėtumėtės, kad bus su juo kažkokia tai rimta ateitis, nors jos iš tikrųjų jokios laimingos ilgalaikės ateities dėja nebus. Pabaigai kortų patarimas jums. Mirties korta, mirties zona. Reikia kažką pabaigti. Dabar ką reikia pabaigti ir palaidoti? Vat trauka ir aistra, noras susitikinėti, galvojama apie šitą vyriškį ir stebėjimą to vyriškio. Mėginimą įžiūrėti, mėginimą per langus, mėginimą prieiti, mėginimą susitikti. Vat reikia tai pabaigti. Reikia pabaigti, nes jūs jaučiate tiesiog, va čia rodo, eina elgetos ir ieško kažko. Va toks jausmas, kad jūs kaip elgeta, jums trūksta kažkokio jausmo, trūksta aistros, trūksta pasilgot romantikos ir va jūs ieškote. O tai reikia pabaigti. Žiūrėk, ir nepabaigsit jūsų statusas, kad meilė, šeima, jūs sugrius. Jūsų statusas, meilė, šeima, stabilumas sugrius. Atvyks sprogimas. Pas jūs labai dvi patarimė yra kortos, labai rimtos. Abi kaip mirties kortos. Tik čia lietai viskas miršta. Tai va, lietai numarinkite tą aistrą tam kitam vyriškiui. O čia yra staigi šeimos griūtis. Labai konfliktas, didelis nemalonumas. Sugrius jūsų statusas, jūsų žmonos vaidmo ir taip toliau. Tai va, nieko, niekur tai nenuves. Kortos taip jums pasakė, taip nušvietė, o jau pasirinkimas jūsų rankose. Kaip jau jūs norite, taip jūs darykite, bet kortos parodė, koks bus rezultatas. Kuom visa tai baigsis, suprantate? Gali būti iš pradžių smagu, pusmetį, metus, du, trys maksimum. Ir kada tai visa baigtųsi, oi, čia kažkaip tai gali rodyti ir labai greit, čia gali rodyti... Žinot, kažkokį tai tarpsnį, parodo staiga tarpsnis kažkoks. O iki metų gal net 9 mėnesiai ir viskas. Aistra, čiaukšt, dingsta ir santykiai nuvažiuoja žemyn. Tai vat, kol aistra veš, tol įmanomi tokie, suprantate, audringi santykiai, net ir slaptie, o po to viskas. Tai vat, taip kortos rodo, tokius patarimus duoda. Ir pabaigai aš jūs apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.